Laidoje gyvenimas. Ilja Laursas, vienas įtakingiausių Lietuvos verslininkų, tiesiai apie tai, kaip uždirba milijonus ir kas mūsų laukia po 5 ar net 10 metų. Tu vienu metu jauti ir baimę, ir tokią susižavėjimą. Žymaus dviratininko Ramūno Navardausko istorija. Jei ne žmona Gabrielė, pergalių ir medalių nebūtų. Už ką sportininkas visą gyvenimą liks dėkingas mylimai moteriai.